iš esmės yra žurnalistas Aurimas Perednis. Šiandien kalbėsim apie karą Ukrainoje ir mūsų svečias generolas Ben Hodges, generolas vadovavęs Amerikos pajėgoms Europoje, taip pat turintis karo Irake ir Afganistane patirties, o šiuo metu vadovaujantis Europos politikos analizės centrui. Taip pat atsargos pulkininkas Vaidotas Malinionis padarys šį pokalbį labiau suprantamą lietuvišką auditoriją ir pasidalins savo požiūriu, savo įžvalgom ir klausimais generolui Hodgesui. Hello, thank you for having me. Sveiki. Ačiū, kad prisijungėt. Šiandien, kai mes kalbam, Putinas eilinį kartą apkaltino Ameriką dėl to, kad Jungtinės valstijos destabilizuoja padėtį pasaulyje, Ukrainoje, Taivane. Pradėkim nuo karo. Kaip jums atrodo, kaip ponui Putinui sekasi šitam kare? Well, of course, Putin is desperate right now. He has no real friends. He has invested a lot of effort and resources into protecting his own regime. And I think he knows that if the Russian people were to see and truly appreciate how much better life is when they're free, member of the European Union, have the security of NATO, his own people would wonder why they don't have that. And so I think his reason for trying to destabilize things is to try and pull everybody else back down to his level. And also to, of course, I think rebuild the empire, not the Soviet Union, but the empire. Tai trumpai, Putinas yra dabar labai desperatiškoj situacijoje. Ir jo pagrindinė užduotis yra išsaugoti savo režimą ir išlaikyti jį ir įtvirtinti. Ir aišku, jisai supranta, kad jo visuomenė Rusijos gyvena labai tokiuose žemuose standartuose ekonominiuose. Ir kad jie be abejo gali kelti tokius klausimus, kodėl mūsų kaimynės valstybės demokratiškos piliečiai gyvena žymiai geriau ir turi aukštesnius gyvenimo standartus, o mes tokie. Nu tai Putinas dabar bando, padaryti, atkurdamas imperiją, suvienodinti standartinį tokį lygį, taip kaip yra Rusijoje aplinkoje. Tai toks jo dabar yra, kaip sakant, kelias. General, you mentioned that he wants to rebuild empire, but not in Soviet Union perception. What empire he wants to rebuild? I think he fancies himself or envisions himself as Peter the Great and wants to get all the lands that at the height of the Peter's empire. I think that's what he's after, this nonsense about a greater Russia, that would also add, to create his own sphere of influence also. I think he would much rather see that sort of international order than one where the nations all around Russia are free to make their own choices. Yeah, the denazification, that was a fairy tale. That was an excuse to try and justify to his own people why they were doing what they were doing. So he needed to create a false narrative or a fairy tale to explain why they had to go out of Russia into Ukraine with military force. Putino tikslai yra, imperijos atkūrimas pagal Petro Didžiojo, modelį, teritorijos atkūrimas. Ir aš generolą paklausiau, ar taip neatrodo, kad jo tie tikslai keičiasi, nes kuomet tik prasidėjo karas nuo vasario 24 dienos, jo paskelbta, vizija buvo denacifikacija Ukrainos ir paskui keitėsi. Tai generolas atsakė, kad tas denacifikavimas tai buvo tik tai priedanga, o iš tikrųjų jo ambicijos yra imperinės ir siekia, užkariauti kaiminės teritorijas arba atsiimti carinės Rusijos turėtas teritorijas. Kaip jam sekas kare, jis gali nugalėti jūsų nuomonę? I believe that
Russia is losing right now, and they have already lost strategically. I mean, the sanctions, the international organizations, countries that normally worked with Russia, tolerated tourists, traded, or increasingly blocking Russia from doing these kind of things. Their defense industry, nobody is interested in buying Russian weapons anymore because they are performed so poorly. People, including Germany, are looking for ways to find energy other than Russia. So I think at every category, strategically, he has failed. I believe that Ukraine, if we stick together, if the US and UK and Germany and others, along with our allies in Baltic countries and Poland and Romania, continue to support Ukraine, then Ukraine will defeat Russian forces in the field. And I think they can push them back to the 23 February line by the end of this year. And then through different types of diplomatic pressures, negotiations, even Crimea comes back to Ukraine at some point in the near future. Tai generolas sako, kad strateginė prasme Putinas jau pralaimėjo ir jisai pralaimėjo visuose lygiuose, įskaitant ir sankcijas, kurios yra taikomas iš vakarų pusės. Tai yra Rusijos gynybos pramonė negauna reikalingiausių komponentų, energijos, žodžiu, diversifikavimas Europos valstybėse ir kaimininėse valstybėse prasidėjo labai sparčiais tempais ir visi galvoja, kaip sumažinti energijos šaltinių naudojimą iš Rusijos pusės. Toliau paminėjo, kad Ukraina, jisai tikė, kad Ukraina laimės ir kad iki šių metų pabaigos greičiausiai jiem pavyks ukrainiečiam pasiekti pergalę ir įskaitant ir Krymo atsiėmimą, tai yra iki pilno išvadavimo. Ir taip pat, aišku, jisai pabrėžė svarbą mūsų visų NATO partnerių, kad yra būtina remti toliau Ukrainą, žodžiu, iki galo ir kad didinti reikia apimtis. General, I have one more question. Some experts, including some retired generals, predicted Russian logistical collapse in August of this year. So what is your estimation now about a logistical situation in the battlefield of Russia? Yeah. Let me just translate for Lithuanian audience Vaidotas question. Vaidotas sako, kad yra iš buvusių generolų tokių prognozių, kad būtent šį mėnesį Rusija turėtų išgyventi logistinį kolapsą ir vis dėlto generolė, kokia jūsų nuomonė, kaip mūšio teatre, mūšio lauke situacija atrodo? Russia's logistics system has collapsed. It's already happened. And by the way, today, another large ammunition storage site in the north of Crimea went up in smoke. I mean, this is happening now 2 or 3 times a week. That is unsustainable. And I was just looking at a video before coming on the program of a railroad site where ammunition is stacked up in boxes like fruit. It's not protected. It's the most undisciplined, unsafe manner of handling ammunition. So it's no surprise that whenever the Ukrainians can hit it, that it is a catastrophic loss for the Russians. And of course, because the Russians see now that the Ukrainians are able to hit these ammunition dumps, they have to move them further back. And that makes it even more difficult for the trucks to carry the ammunition forward to the guns. That's not sustainable. And they've lost over 1,000 trucks already as well. Their lines of communication, the Russians cannot protect their lines of communication. They cannot protect their rear area. So from a combination of air attack and long-range fires, partisans,
special forces, they cannot sustain what they're doing. And then when you go to the defense industry, because of sanctions, the Russians cannot even replace the precision munitions they're using because they have to import certain components to make these things, and they can't get them. So that means that they cannot replace a lot of the precision munitions that they have been using against apartment buildings and other civilian targets, which is a good thing, obviously. They are even stripping parts out of Aeroflot airplanes to repair Air Force aircraft. That tells you what terrible shape they're in. So I think the worst job in the Russian army would be either ammunition handler or a Russian truck driver. I would not want to be a truck driver driving anywhere in eastern Ukraine. Tai trumpai išversiu, generolas sako, kad Rusijos logistika iš tikrųjų jau ir sugriuvusi. Čia tas įvykęs faktas. Taip, kad tos prognozės jos, kaip sakant, pilnai pasiteisino. Ir tai yra daug indikacijų, kodėl taip jau galima sakyti. Tai yra dar ir šiandieną įvyko didelio amunicijos sandėlio susprogdinimas Krymo teritorijoje ir galima rasti filmukų informaciniuose kanaluose apie tai, kaip ten viskas sproginėja. Ir kad tai jau nebe pirmas toks sandėlis ir tai vyksta nuolatos. Ir tokio pobūdžio, žodžiu, apšaudymai iš ukrainiečių pusės, jie dabar turi tą salvinę tolimą šaudžio artileriją, yra nepakeliamas, reiškia, smūgis Rusijos logistikai. Plus, neužmirškim, kad Rusijos logistika patiria ir sankcijas, jie neturi atsarginių detalių, mikroschemų svarbių, kurios yra būtinas raketoms, reiškia, gaminti, lėktuvams. Jie netgi naudoja, ardo senesnius lėktuvus ir išiminėja dalis ir deda į kitus lėktuvus, žodžiu, iš 2, 3 vieną komplektuoja, tai parodo apie jų labai prastą logistinę padėtį. Tai va, tai gynybos pramonė irgi patiria milžinišką smūgį. Tai dar galima paminėti, kad generolas taip pajuokaudamas pasakė, kad jisai dabar nenorėtų būti nei logistų Rusijos kariuomenėje, nei sunkvežimio vairuotojus. Tai pats baisiausias, ką galima būtų dabar pasaulyje darbą gauti. Generole, vakarai pakankamai padeda Ukrainai, jūsų nuomonė, jūsų duomenimis, ar vakarai jūsų nuomonė laikosi teisingos strategijos šiame kare, nes kartais yra kritikos yra tai silpninimo strategijai, kritikos yra per lėtam ginklų ir per lėtam tokiam galingų ginklų tiekimui, ir kartais kritika yra adresuojama ir Bideno administracijai. It's not sufficient, not if we want to see Ukraine win. Of course, all of us, including Lithuania, have provided a lot of our own equipment, ammunition, hundreds of millions of dollars or euro worth of support. So a lot has been provided. That's not what matters. What matters is how much of what they need has been provided. What percentage of the requirement has been provided? And I think that we are a long way from getting Ukraine everything it needs to win. Long-range precision fires, air and missile defense systems, endless amounts of ammunition. This is the stuff that they need. And I think that if we don't do that, then Russia is able to kind of delay and turn this into a long game when they will have time to rebuild, and they assume that we will lose interest and lose patience. So I think the Biden administration has actually done a very good job, except they have exaggerated, I think, the risk of Russian escalation. The Russians don't have anything with which they can escalate. Nothing. All they have
is, what they're doing now, or nuclear. And they're not going to use a nuclear weapon unless Russia itself was threatened. But they're not going to use a nuclear weapon in Ukraine. And so I think the White House should not be so hesitant. And instead of just spooning, small doses of aid, it should be significant increase now. Ukrainian soldiers are very intelligent. They're very tech savvy, and they're very innovative. They will learn quickly how to use whatever they get. Tai generolo atsakymas yra vienareikšmiai, nėra pakankama vakarų parama. Svarbiausia yra įsiklausyti ir suprasti, ko reikia ukrainiečiam dabar, ir tą būtina dabar ir teikti, ir tiekti. Aišku, daug buvo duota iš Jungtinių Amerikos valstybių, ir iš kitų valstybių, iš Jungtinės karalystės, net ir iš Lietuvos, bet reikia tai tęsti, ir tai tiekimą reikia tęsti pakankamą ir didelį tam, kad būtų pasiekta visiška pergalė. Dabar Rusijosgi tikslas yra, jeigu jie negali tos pergalės pasiekti, be abejo, bet jų yra tikslas vilkinti karą kiek įmanoma ilgiau. Ir tikslas yra toks, kad vakarų visuomenės pasidarytų nejautrios šitam karui, kad dėmesys karui mažėtų ir kad, žodžiu, tas bet Rusijos ataka rusentų iki tol, kol, žodžiu, vakarai nebenorės arba tingės remti Ukrainą. Tai dabar svarbiausias dalykas yra būtent, kad tos apatijos neatsirastų ir kad būtų teikiama pakankama ginkluotė ir amunicija ir kita parama Ukrainai. Dėl Baideno dar labai svarbi mintis eskalacijos pervertinimo. Dėl Baideno administracijos jisai paminėjo, kad jų parama gera yra, bet viena bėda tokia, kad jie pervertina Rusijos grėsmės. Tai yra per daug aukštai vertina. Tai yra Baideno administracija galvoja, kad didelė grėsmė eskaluotis į branduolinį konfliktą ir, žodžiu, dėl to elgiamasi pernelyg atsargiai ir dvejojama tiekti, prisiminkime ir tuos SATCAM, atakams raketas, kurios irgi ten ilgiausiai svarstė ir ten prašo ukrainiečių nešaudykite į Rusijos teritoriją. Žodžiu, tokių dalykų neturėtų būti, o turėtų Baideno administracija būti ryžtingesnė, nes Rusija nepanašu, kad naudotų Ukrainoje branduolinį ginklą, nes jie puikiai supranta, kad ir jų doktrinai parašyta, kad jie gali panaudoti branduolinį ginklą tik tuo atveju, kai Rusijos valstybėje yra egzistencinė grėsmė. Tai Ukrainos atsiėmimas teritorijos nėra egzistencinė grėsmė. Ta pat ir Peskovas pasakė, kad tarp kitko kažkada tai per vieną interviu. Generolė, vis dėlto keli momentai, kalbant apie Rusiją ir kalbant apie vakarų poziciją, yra kartais net ir tokių žmonių kaip Henris Kissingeris sakoma, kad bijoma, kad Rusija subirės, kad tai pabirs problemomis aplink pasaulį, bijoma, kad tai paskatins Rusiją suartėti su Kinija ir tai irgi gali vakarams tapti problema. Ir aišku, ką jūs minėjot, bijoma, kad vis dėlto branduolinio ginklo panaudojimas gali įvykti. Vis dėlto šitos grėsmės jūsų nuomonė yra nerealios. Tai nėra įmanoma. Of course, I have respect for Dr. Kissinger, but he is not infallible. I mean, and he's been wrong. A lot. And he's already begun to change his position. You remember he said a few months ago that Ukraine should negotiate for settlement. And I thought this was really not a very compelling argument by him. And so he's walked back what he said at Davos. And he said, no, I was misquoted. So, sometimes professional athletes, they stay in the game one season too long. And I think we should not put too much weight on what Dr. Kissinger says nowadays. But regardless, I completely disagree with him.
look, Russia is dangerous. Of course they are. And they don't care about human life. They have thousands of nuclear weapons. They don't care about their own soldiers. And so they are dangerous, and we have to be serious about them. But I do believe that they really respect strength and they despise weakness. And if they see that we are weak, if they can smell that we want to negotiate and settle early, that we can't stick together, then they will keep going no matter how many soldiers they lose. And also the Chinese, who, by the way, just put more sanctions on Lithuania today. The Chinese are watching how we in the West deal with Russia, and that if we cannot stick together and stop Russia, then I think the Chinese will be emboldened. They will not be too impressed with anything that we say about Taiwan, South China Sea, or anything else for that matter. Now, I do believe there is the possibility that within the next 5 years, Russia will begin to come apart. That what we see as Russia today, we will not see it in the next 5 years. It's a very unhealthy population and getting smaller. Young, smart people are getting out of there. The whole world has seen how terrible their military is. I don't think many people are going to want to buy Russian-produced equipment. The world is moving away from Russian gas. When Germany figures that out, the Chinese cannot take Russian gas. It'll be years before the pipelines are ready. And so I think that the corruption is finally catching up. So we need to be prepared. We were not prepared when the Soviet Union broke up. Obviously, we were all happy to see Lithuania and Latvia and Estonia, Ukraine get independence, and to see the Warsaw Pact countries be able to have their freedom. But we were not prepared for Russia. Russia has zero institutional pillars for democracy. So whereas our Baltic friends did, Poland did, other countries did have, Russia has zero, and Ukraine had zero democratic institutions or legacy. We were not prepared for that. And so I think we would be smart to think about the implications of if Russia begins to break up, securing the nuclear weapons, anticipating refugees, helping to ensure some sort of a stable transition. Tai generolas į klausimą atsakė, taip, Rusija be abejo yra pavojinga valstybė ir turi branduolinį ginklą ir agresyvi yra, ir mes tą matome. Ir aišku, dėl jų, žodžiu, vakarų silpnumas, jo manimu, yra pati didžiausia problema, nes Rusija, Putinas, žodžiu, pamato silpną vietą ir būtinai ją išnaudoja. Nėra klausimas ar, bet klausimas kada išnaudos. Dėl Kissingerio jo nuomonė yra ta, kad Kissingeris keičia savo nuomonę ir kad jisai labai rimtai nežiūri į kai kurios jo pasisakymus. Tai yra, jisai pats keičia savo nuomonę ir atšaukia savo mintis. Dabar, ką generolas dar pabrėžė, jis prisiminė Sovietų Sąjungos griūtį ir paminėjo, kad vakarai nebuvo pakankamai pasiruošę tam, žodžiu, įvykiui. Tai yra, nebuvo dedama pakankamai pastangų, kad atsirastų galbūt demokratinės institucijos kažkokios toj pačioj Rusijoje. Tai yra, buvo, visi apsidžiaugė, baigėsi šaltasis karas, bet pastangų nebuvo iš vakarų pusės, o buvo galima padaryti kur kas daugiau. Tai jo nuomonė, kad Rusija turi labai daug šansų maždaug 5 metų laikotarpyje subyrėti iš viso kaip valstybė.
Ir mokantis iš tų pamokų, kurios mes patyrėme po šaltojo karo, būtent, kad nekreipiam dėmesį į Sovietų sąjungą, žodžiu, subyrėjimą ir nepadėjom. Dabar reikia tokios klaidos nedaryti ir atkreipti dėmesį, kokios rizikos gali iškilti, jeigu taip įvyktų, jeigu Rusija subyrėtų. Tai jisai dar paminėjo, kad, aišku, Rusija viena yra iš tokių valstybių, kuri neturi iš viso jokių demokratinių institucijų. Jie neturi šiandieninėje situacijoje jokių šansų tapti demokratinę valstybę. Tai yra, jie turi nulinę patirtį ir nulinę, reiškia, galią institucinę į tą perėjimą. Dėl to, aišku, reikia labai smarkiai galvoti, kas atsitiks su Rusija, kokių reikia imtis veiksmų. Planas kažkoks be abejo turi būti vakarų politikų ir vakarų valstybių galvose. Ir taip pat reikia neužmiršti niekada tos branduolinės dimensijos. Branduolinį ginklą, kaip žinia, Rusija turi. Na, o dabar reklama, tik priminsiu, kad kalbuosi su Amerikos generolu Ben Hodgesu, kalbamės apie situaciją Ukrainoje, kalbamės apie karą Ukrainoje, kalbamės apie Rusiją, kalbamės apie saugumo aplinką pas mus. Netrukus grįšime, tik priminsiu, kad drauge esame su pulkininku Vaidotu Malinioniu. Kągi, grįžtam į diskusiją su Amerikos generolu, vadovavusiu Amerikos pajėgoms Europoje prieš keletą metų, dabar atsargos generalu Benu Hodgesu, gyvenančiu Europoje, Europos strateginės politikos analizės centro vadovu. Kalbamės apie karą Ukrainoje, kalbamės apie Rusiją, kalbamės apie tai, kasgi toliau galėtų vykti mūšio lauke. Taip pat pulkininkas Vaidotas Malinionis, draugė su mumis, atsargos pulkininkas, gynybos paramos fondo vadovas. Aš norėčiau paklausti apie tą branduolinį terorą susijusi su, žodžiu, atominė elektrinė Zaporožės. So, I think there are three components to this. First, the international organizations are already drawing attention to this, from the United Nations and the International Atomic Energy Agency and other relevant organizations are saying that this is very dangerous. Even countries who tend to be sort of more sympathetic to Russia are drawing attention to this. This is very important. The whole world, including China, needs to condemn Russia's putting this nuclear power plant at risk. And there's no mystery about who's responsible for this. But that does go to the second point. There needs to be a steady drumbeat every day, people talking about Russia is responsible for what's happening around Zaporizhia and that's nuclear power plant. And that there could not be any confusion about, well, who caused the problem to happen. Fortunately, because all of us have been doing a good job lately on for 6 months on shining the light on what Russia's doing, nobody believes their normal bullshit that just like the prisoners that were killed from Mariupol, right? Nobody believes that was a Ukrainian strike that blew up this penal colony. So fortunately, the Russians have zero credibility, but we want to continue doing that, and a big part of that, of course, is supporting the request from the UN to get a monitoring team there. And of course, the Russians have come up with reasons why they can't do it or why they won't do it. So this kind of pressure needs to continue. The third component of this, of course, is people should remember this when you hear people talk about we need to negotiate with the Russians as if they are somehow responsible members of the international community. Obviously, they're not. There are a lot of people in Europe, as you guys know, that are still suffering from the effects of the Chernobyl accident. You know,
the fallout covered Germany and lots of other countries, and the Russians would not even acknowledge that. The Soviets would not even acknowledge it at first when it happened. So and of course the infamous Ostrovets nuclear power plant there in Belarus, I don't think too many people have a lot of confidence in it. And so we need to think about these kind of things when people say we should negotiate with the Kremlin for anything. This is who you're dealing with. How can you possibly trust any government that has zero transparency, never ever fulfills any obligation, and completely changes the narrative about what's going on? So I think this Zaporizhzhia, it's dangerous, and we need to insist that international organizations and other countries put pressure on Russia to protect that place. Taip, yra trys komponentai, reiškia, šitoje dalyje. Tai, kad atbaidyti, žodžiu, kad suvaldyti situaciją Zaporožės branduolinėje elektrinėje. Tai pirmas dalykas, aišku, yra tarptautinės organizacijos, kurios turi įsikišti ir kurios, žodžiu, turi daryti, dėti visas pastangas ir visus žingsnius, kad, žodžiu, būtų išvengta tos katastrofos galimos, kur dabar pakibusi grėsmė iš tikrųjų yra Ukrainos teritorijoje. Tai va, tarptautinės organizacijos, tada reikia būtinai turėti savo stebėtojus tenais, ta prasme, reikia priversti, kad Rusija, žodžiu, įsileistų kažkokius ten ar jungtinių tautų kažkokius dalinius ar kažkas, žodžiu, negalima taip palikti. Nes generolas ir pačioj pabaigoje pasakė, kad Rusija nėra atsakinga valstybė, jinai nevykdo jokių įsipareigojimų, jinai supranta tik jėgos kalbą ir iš esmės turi būti labai su jais, žodžiu, diskutuotis ir dėrėti su jais yra beviltiška, kaip mes matome, aišku, tai yra tiesa. Dabar dar antras dalykas, tai aišku, reikia pasauliui priminti, kad nebūtų jokių iliuzijų, kad čia ukrainiečiai kažkokią atsakomybę turi turėti prieš tai, kad kažkas vyksta pas juos Ukrainoje, jie yra užpulti. Ir lygiai taip pat su Zaporožės atominė elektrinė. Nes ką rusai bando parodyti, kad, žodžiu, ir savo visuomenę pakankamai gerai pavyksta, bet kad apšaudo elektrinę ukrainiečiai patys savo, žodžiu, jie čia nekalti, nors jie užėmė ir likti ten ir užminavę yra. Tai būtinai yra, žodžiu, formuoti pasaulinės bendruomenės nuomonę, kad čia net nebūtų jokių iliuzijų, jog čia Ukraina kažkokią atsakomybę turi turėti prieš tai, kas vyksta su jų tą atominė elektrinė. Čia yra Rusijos, Putino atsakomybė ir daugiau nieko kito. Ir trečias punktas, reiškia, ką generolas paminėjo, tai aš jau pasakiau, kad tai nėra atsakinga valstybė ir kad neturi būti ten nieko deramasi su jais, o turi būti iš esmės iš jėgos pozicijų, reiškia, užtikrinami ir vykdomi visi, reiškia, planai, nes derybos yra beviltiškas reikalas su jais. Jie tik apgaut gali. Šiek tiek apie ateitį. Tai yra, mes dabar daug ir Borisas Džonsonas ir kiti politikai skatina, kad mums, reiškia, Europoje, NATO reikia pereiti prie truputėlį kitos koncepcijos. Nuo atgrasimo dalyvavimo prie atgrasimo gynybą. Tai aš generolo paklausiau, kaip tai turėtų atrodyti ir kas tai būtų atgrasimas gynyba mūsų būtent rytinio flango europinėje dalyje NATO valstybių. I believe that the real key is having enough capability forward in place from Finland all the way down to Bulgaria and Turkey. That is combat forces, logistics, artillery rockets, air power, sea power, strong defense, like we did during the Cold War. Troops, they're ready to fight, and they have lots of ammunition, they have hospitals, they have everything ready. That's what we're talking about. We have taken too much risk in the past, hoping that people could get there in time, reinforcements could arrive. And I think now we see that if you don't defend forward, then
that the Russians could still, even though they would eventually be defeated, deterrence could fail. And there would be, and we know what happens whenever a Russian unit shows up in your village, we know what happens. And we've also seen that they are willing to hit civilian targets a lot. And so that, I think this is why so many of our political leaders are saying we have to defend forward and be prepared to defend forward. That will be the most effective type of deterrence. That's expensive. That's very expensive. Yeah, thank you. Tai generolo atsakymas labai konkretus ir aiškus. Tai yra NATO rytinio, flango stiprinimas nuo Suomijos iki Bulgarijos. Ir reikia turėti pakankamą logistiką, pakankamą dydį pajėgų, tam, kad, reiškia, tu galėtum gintis į priekį. Tai yra turėti pakankamą kritinę masę pajėgumų, kad tau nebūtų jokių grėsmių ir kad Rusija net neturėtų iliuzijų, užpulti NATO valstybių. Nes priminsiu, kad atgrasimo pagrindinė ir kariuomenės, stiprinimo pagrindinė užduotis yra, kad nebūtų karo, kad priešas net nenorėtų pagalvoti apie tai, kad jis gali užpulti. Tai va tada atgrasimas veikia. Kuomet priešas užpuola kitą valstybę, tai reiškia, atgrasimas jau nesuveikia. And my last question, paskutinis klausimas, aš noriu paklausti generolo apie tai, kiek realus yra NATO-Rusijos susidūrimas ir kokia šiandien yra Lietuvos saugumo situacija jo akimis, kiek mes galim jausti saugiai ir ramiai miegot. Well, we are much better prepared today than we were even 6 months ago. The alliance has taken important steps to strengthen capability. The United States obviously has added a lot of capability, but it's not just land forces. I mean, I think we're seeing increases in all areas, but also there's the importance of training to be ready to actually fight and to have the maintenance ready and the ammunition ready. That's just as important as having the units there. But also, I think our societies have to be ready, both from a trust, supporting our liberal democratic governments, relying on each other. The Russians, of course, are doing everything they can to break us apart, to cause us to lose trust in each other, to cause us to lose trust in our institutions. And so I think countries like Lithuania are doing a much better job than others. Particularly, I would say Finland, Sweden, Estonia, Latvia, Lithuania, and Poland have done a very good job mobilizing society. And this is just as important as having strong military. Generolas sako, kad mes dabar geriau pasiruošę nei prieš 6 mėnesius. NATO stiprina pajėgumus, pratybos, amunicijos svarba. Aš galvoju apie visuomenės, taip pat sako generolas Hodgesas, kad jos irgi būtų pasiruošę, pasitikinčios pirmiausiai demokratinėmis institucijomis, demokratinėmis vyriausybėmis. Rusija daro viską, kad sužlugdytų šį pasitikėjimą. Lietuva daug daugiau daro ir daug geriau nei kitos šalys, taip pat ir kitos rytų Europos šalis daro nemažai mobilizuojant visuomenės ir tai kartais daug svarbiau nei karinis pasirengimas, sakė generolas Hodgesas. Kągi, dėkui jums, tai buvo Benas Hodgesas, buvęs Amerikos pajėgų vadas Europoje, generolas, taip pat dalyvavęs kare Afganistane ir Irake, šiuo metu vadovaujantis Europos politikos analizės centrui. Taip pat mūsų pokalbėje dalyvavo atsargos pulkininkas Vaidotas Malinionis. Dėkui Vaidotui už tai, kad padėjo šį pokalbį padaryti labiau suprantamą lietuvišką auditorijai. Gražaus visiems vakaro, likit su Delfi televizija.